per senasias knygas ir žemėlapius tarsi laiko mašina turime galimybę grįžti 3 ar 4 šimtus metų atgal, kai dar sausuma iš Kairo kupranugarių karavanas nugabendavo į Aziją prekes ir grįždavo atgal, arba išvysti keliautojus, kuriuos netikėtai užklumpa vietiniai neatpažintų salų gyventojai žmogėdros. Akivaizdu, kad 16, 17 ar netgi 19 amžiuje, kai apie tolimąsias šalis buvo nedaug patikimų žinių, nestigo lakios vaizduotės ir pramanų. Nors žmonės pradedant nuo biblijinių laikų pasklido po visą pasaulį, tačiau įsivaizdavimai apie tolimiausiose taškeliuose gyvenančius, jų aplinkas menkai rėmėsi patikrintomis žiniomis. Tik su naujojo pasaulio atradimu pradėta vis daugiau pažinti ir tie potyriai pradėti fiksuoti. Kodėl žmonės visais laikais domino tolimos kelionės, nepažinti kraštai, jų gyventojai ir kultūra? Aukštesnės dvasios žmonės, jie negali gyventi užsidarę savame kampe, žiūrėti akis nuleidę į žemę ir nieko daugiau aplink save nematyti. O tie, kurie turi didesnių poreikių, jie nori sužinoti, kas dedasi kitur, kokie žmonės gyvena, kas naujo. Taigi tas domėjimasis pasauliu buvo būdingas žmonėm nuo pačių seniausių laikų, tik viena vertus buvo daug kas primiršta ir tie pasauliai, tos žemės ne vieną kartą buvo atrandamos ir kiekvieną kartą vis galima pamatyti ko nors naujo. Keliautojus į nepažintus pasaulio kampelius atvesdavo skirtingos priežastys. Vienus skatino smalsumas, noras atrasti naujas augalų, paukščių, žvėrių rūšis, upių ištakas, kitus viliojo prekyba vergais, pasakiškų turtų troškimas. Vienos pirmųjų kelionių aprašytos jau spausdintose knygose – tai buvo piligriminės kelionės į šventąją žemę. Apie keliones daugiau žmonės galėjo pasiskaityti tada, kai 15 amžiaus viduryje Gutenbergas išrado spausdinimo stakles ir kada buvo pradėtos spausdinti knygos ir galėjo plačiau pasklisti ir žmonės galėjo daugiau sužinoti. Tai iš pradžių tos galėtume sakyti taip, kad seniausios kelionės galbūt ir buvo į šventąją žemę. Tai turime mes štai knygą, kelionę apie Biblijos žemės, tai sakykime savotiškas prototipas yra dabartinių Biblijos žinynų, pasakojančių apie visas šventąsias žemės ir miestus. Čia norėčiau atkreipti akis, štai parodyti į štai tą žinomą senąjį pasaulį. Matot, kad senieji trys žemynai tarsi gėlės žiedas – Europa, Afrika ir Azija. Ir štai viduryje jų kaip žiedo vidurys yra Jeruzalė, kurią stengdavosi nuvykti, jau žinoma, pasibaigus kryžiaus karams, maldininkai aplankyti. Ir visai tik tai kažkur šone yra naujasis pasaulis. Tai būtent tos atrastos 14, 15, ypatingai paskui 16 ir 17 amžiuje naujos teritorijos. Istorikė Milda Kvizikevičiūtė mums primena, o kaipgi prasidėjo pirmosios kelionės Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Piligriminės kelionės iš tikrųjų prasidėjo pakankamai anksti iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijos, tačiau daugiau apie jas sužinome nuo 16 amžiaus, kai tiesiog yra palikta daugiau rašytinių šaltinių ir jie yra išlikę iki mūsų dienų, tad mes galime skaityti ir korespondenciją, dienoraščius, kelionių raštijos paminklus ir taip mes tiesiog atrandame piligriminės kelionės vis iš naujo ir iš naujo. Vienas iš pagrindinių tikslų tai buvo arba kažkokios gerovės siekimas, arba padėka už kažkokią Dievo suteiktą gerovę. Tai tos yra tokios pagrindinės priežastis, kodėl buvo keliaujama ir lankoma šventąsias vietas. Daugiau kaip prieš 400 metų kunigaikštis Mikalojus Radvila našlaitėlis lankėsi tolimose artimųjų rytų ir šiaurės Afrikos žemėse.
Šiandien svarbus ne tiek pats faktas, kad našlaitėlis vienas iš daugelio piligrimų aplankė šventąją žemę, bet vertingiausias palikimas yra šios kelionės aprašymas, kuris lotynų ir lenkų kalbomis pasirodė 17 amžiaus pradžioje, autoriui dar esant gyvam. Ir po to nekartą spausdintas lotynų, lenkų, vokiečių, rusų kalbomis. Skaitančių buvo daugiau, nei galinčių leistis į tokias keliones. Reikėjo labai gerų finansų, nes tos kelionės galėjo užtrukti nuo metų iki 2-3 metų. Dažniausiai keliaudavo bent keletas asmenų, ypač jeigu tai eina kalba apie didikus. Tai didikai visada turėdavo savo palydą. Tai vadinasi, palydą reikia ir išmaitinti, ir apnakvindinti, galų gale pačios kelionės išlaidos, žirgai, ir užsienyje, jau išvykus į tą vadinamąjį užsienį, reikėdavo samdytis ir vertėjus, ir kažkokius kelionių vadovus, ypač jau nuvykus, tarkim, į netaip įprastas teritorijas, kur prasideda galų gale kitas tikėjimas, musulmonai atsiranda ir žmonės tiesiog sutrinka, nes labai pasikeičia tiek kultūra, tiek kalbos pasikeičia, tiek bendras kultūrinis apskritai fonas. Mikalojaus Kristupo našlaitėlio kelionė į Jeruzalę buvo plačiai žinoma bei skaitoma Europoje ir pagristai vadinama vienu garsiausių to meto bestseleriu. Jo literatūrinis talentas buvo toks didelis, jog keliems šimtams metų užbūrė daugybės Europos skaitytojų vaizduotę. Kai kuriems iš jų kelionė į Jeruzalę tapdavo vadovu po nežinomybę, kai jie patys ryždavosi keliauti, sekdami našlaitėlio pėdomis. Kalbant apie pačius piligriminės keliones, būtent tuos lankomus objektus, tai viskas yra labai detaliai užrašoma. Kiek pėdų aukščio, koks plotis, kiek akmenų, kaip jie išdėstyti, kiek žvakių. Bet čia yra visiškai standartinis piligriminių kelionių aprašymo modelis, nes dažniausiai tokie dalykai iš tikrųjų yra iš kažkur nurašomi arba perpasakojami. Jeigu yra kalbama apie labiau, sakykime, ne pastatus, o štai našlaitėlis aprašė, kaip jis pirmą kartą gyvenime suvalgė bananą. Ir jį aprašo labai vaizdžiai, koks jo skonis, kaip jis atrodo, kad šiek tiek primena mūsų kriaušę. Būtent jo dienoraštyje vis karts nuo karto išlenda tas mūsų kraštų, tai yra LDK arba abiejų tautų respublikos. Kaip jį galima valgyti su duona ir kiek, kad iš jo galima pavalgyti. Kai aprašinėjo chameleoną, kuris irgi turėjo būti didžiulė egzotika, ten jau šiek tiek, sakykim, pasireiškė gal ne tiek vaizduotė, kiek vis dėlto pasidavė kažkokiai informacijai, kurios neįvertino iki galo kritiškai. Tiek Radvilai našlaitėliui, tiek kitiems keliautojams tekdavo susidurti su skirtingais pasauliais ir jų vertybėmis. Krikščionio akimis daug keistenybių atverdavo musulmoniškų tradicijų kraštai. Su kobėje gali susidurti ir šių dienų keliautojai. Žvelgiant apskritai į tai, kaip europiečiai keliaudavo, tai dažniausiai europiečiai žiūrėdavo pakankamai smerkdami būtent tuos islamiško krašto žmonės. Mūsų keliautojas Mikalojus Kristupas Radvila našlaitėlis, jis laikėsi tokios pozicijos, tarsi pats iki galo nebuvo apsisprendęs, kiek jis nori smerkti, kiek jam tai yra egzotika, kiek tai yra priimtina. Ir jo dienoraštyje labai dažnai pasitaiko tokių vietų, kur jis aprašo hipotetinius debatus, disputus tarp vietinių ir jo paties požiūrių. Tai buvo disputas su vietiniais krikščionimis, kągi vis dėlto suvalgė rojuje Adomas ir Jeva, bananą, obuolį.
ir vietiniai krikščionys sako, jog banana ir pateikia savo argumentus. Kristupas Radvila Našlaitėlis sako, jog vis dėlto obolį ir pateikia savo argumentus. Jeigu eina kalba jau grinai apie musulmonišką tikėjimą, tai iš vienos pusės jis vis sako, vat, tokie jau yra papročiai, baisūs, barbariški. Ir nekartą jis vartoja žodį barbaras arba barbariški kažkokie papročiai. Pavyzdžiui, kalbėdamas, kaip matė kraujo nuleidimo sceną ir sakė, kad pas mus taip yra nuleidžiamas kraujas arkliams. Tai iš tikrųjų pagalvoju, kokie barbarai turėjo būti tie vietiniai, jeigu jie šitai baisiai atlieka šitą procedūrą. Tačiau iš kitos pusės jis rašo, jog musulmonai turi gailestingumo krikščionių atžvilgiu. Ir jeigu jie yra sužeista krikščioni, tai jie jam padės, jį gydys, slaugys. Tai yra tokio neapsisprendimo iki galo, kaip reikėtų žiūrėti į tą svetimą žmogų, į tą svetimą kultūrą. Čia galėčiau paminėti vieną Belgijoje 16 amžiuje žymaus žmogaus, diplomato, kuris buvo išsiųstas pas turkų sultoną į dvarą. Ir kaip jisai aprašo papročius, kurie jam krito į akis, tai galbūt pasakytume taip. Štai pasakojimas yra, pasakojimas apie vieną seralio damą, kuri, žinom, kad seralyje daug moterų sultonas vienas, norėdama patraukti to sultono dėmesį, kad jisai jo daugiau skirtų, ji nutarė griebtis burtų ir tam tikrų priemonių. O tai buvo tikima, kad tam geriausiai tinkanti yra hiena. Reikia pagauti hieną ir iš jos galima padaryti kažkokius stebuklingų priemonių, kurios padėtų sužavėti sultoną. Bet visa bėda ta, kad tą hieną reikia pagauti gyvą. Ne taip labai paprasta ir be to buvo tikima, kad hienos suprato kalbą. Ir tada tokiu būdu reikdavo stengtis kalbėti taip, kad ta hiena išgirstų ir ją visokiais būdais apgauti. Tai nežinau, ar ten pavyko tai damai pagauti hieną, bet štai tokių ir panašių istorijų būdavo. Tai, ką keliautojai matė, nuolat lygino su savo žiniomis iš geografinės, istorinės ir religinės erudicijos aruodo. Kai kurie autoriai bandydavo kritiškai analizuoti, o naujus ir negirdėtus dalykus dažniausiai uoliai ir pakankamai emocionaliai aprašydavo. Grinos fantazijos be tikrų dalykų nebūna. Galima sakyti, kad galbūt žmogus padarydavo toli siekiančias išvadas. Štai 17 amžiaus kelionių knygoje yra tokia graviūra, toks raižinys, kuriame pavaizduoti žmonės, vyras ir moteris, su viena daug storesnė koja yra aprašyta, kad štai yra tokia gentis, kurios visi žmonės turi vieną koją storesnę. Gali būti, kad žmogus pamatė keletą žmonių, galbūt kenčiančių nuo dramblialigės, ir padarė toli siekiančią išvadą, kad yra netgi visa tokia gentis. Taigi, kiek aprašytieji reiškiniai ar objektai atitiko tikrovę, o kiek būdavo vaizduotės padiktuoti pasakojimai, gana sudėtinga spręsti. Bet kokiu atveju, tai atspindi keliavusiojo pasaulėžiūrą, vertybės, pasaulio suvokimą. Tai iš tikrųjų, skaitydamas kelionių dienoraščius, kartais gali netgi daugiau sužinoti apie pačią Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, negu apie tuos lankomus kraštus. Dabar negaliu pasakyti, kuris apskritai keliautojas, bet jis aprašinėjo, kaip atrodo moteris Italijoje. Ir pavyzdžiui, tos moteris, kurios gyvena kalnų regione, Alpėse, tai jos negražiai rengiasi, jos tiesiog visa pranga iš esmės yra pakankamai valstietiška, bet pavyzdžiui, Milano moteris atrodo visiškai kitaip
dėl to, kad jos jau jos seka Prancūzijos madas. Ir dėl to jos yra elegantiškesnės, jos yra gražesnės. Taip pat būna ir su maistu, kad tu žinai, kas yra neįprasta, arba kraštovaizdžio prasme, kai žmonės stebėsi, jog visur auga citrusai, kas Lietuvos didžioji kunigaikštystėj, net ir dabartiniai Lietuvoj, yra visiškai neįprastas sodo ar kraštovaizdžio elementas, apelsinmedis ar citrinmedis. Tai tiesiog labai būna irgi įdomu, arba tas pats našlaitėlis aprašė, jog egzistuoja bene trys palmių rūšis ir tik pirmoji palmių rūšis yra Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje ir tada galvoji, kur jos augdavo tos palmės. Kelionių knygomis tapdavo pačių keliautojų rašyti dienoraščiai, nevengiama prašyti girdėtus pasakojimus. Žinių šaltiniais galėdavo tapti pirklių keliavusių laivai sąskaitos ar vesti buhalteriniai sąsiuviniai. Iki šiol labai vertinama afrikanistikos specialistų yra olandų, na, šiaip pirklio verslininko, dabar sakytume, Tamlerio, knyga apie Afriką, kurią jisai parašė tik tai iš dienoraščių žmonių ten keliavusių, iš įvairių pasakojimų, bet jis taip sugebėjo parašyti, kad niekad net ir neįtartumėt, jog žmogaus ten nebūta. Ir iki šiol ji yra labai vertinama senosios Afrikos tyrinėtojų. Skaitytojų turbūt nestebindavo, kad kelionių aprašymuose būdavo aprašoma daug stulbinančių dalykų, nes keliautojai iš tiesų susidurdavo su ypatingais pavojais, kurie keldavo grėsmę net gyvybei. Galima rasti pasakojimų ir apie moteris žmogėdras. Taip yra nutikę Amerigui Vespučiui, Portugalui, kurio vėliau vardu buvo pavadinta Amerikos žemynas. O kodėl ir pasakoja, kad plaukdamas į ieškoti, plaukdamas link tos vakarų Indijos, pateko į tokią negyvenamą salą, jos pasitiko nuogi gyventojai, jie iš pradžių baiminosi, po to įsiviliojo kelis ir jisai paskui papasakojo, kaip čia žinoma reikėtų padėti tą ženkliuką, kad iki 18 metų negalima. Na, su visom detalėm, kokiu būdu ir kokias dalis ir kaip to vieno iš jo jūrininkų, tos laukinės moteris gyvenę saloje sudraskė. Tolimosios kelionės visais laikais buvo pavojingos, todėl galime tik spėti, kokie žmonės ryždavosi tokiems žygiams, kokios inspiracijos juos vedė pažinti, tyrinėti tolimas ir egzotiškas žemes. Savo įspūdžiais pastebėjimais jie praturtino geografijos, botanikos, netgi astronomijos mokslus. Keliautojams geriau sekėsi įsisavinti Europą, Rytų Afrikos krantus, o kai kurios žemės taip ir likdavo nepasiekiamos, apipintos mitais. Kas keliaudavo? Keliaudavo iš pradžių, žinoma, tai buvo vienuoliai, riteriai. Vienuoliai vykdavo į misijas, į svetimus kraštus. Mes turime labai puikias tėvo jėzuito Atanazijaus Kircherio knygas, ypatingai vieną įdomią apie Kiniją knygą ir ne tik tai Kinija, ten yra ir Indija ir pateikia jisai taip pat ir tėvę mūsų poterius išverstus, parašytus Devanagari šriftu. Ten vis tik tai nemažai gyvūnų pavartysime piešinių, kurie na, tikrai iš tolo primena mūsų begemotą, ar kokį nors liūtą, ar dar ką nors, nors ten rašoma, kad tai yra tikras atvaizdas, vera imago. Na ir dar toje Kircherio knygoje, kur kalbama apie Kiniją,
Staiga ir apie įvairius gyvūnus, ir įvairius atvejus, na, sakykime, apie mauglius, apie taip pavartojau tą pavadinimą. Tai ten staiga atsiranda ir tokia trumpas intarpas, kad štai ir Lietuvoje. Ir Lietuvoje gimė miške, va, štai čia pasakojama. Ir yra, kad va, toksai vaikas gimė Lietuvos miškuose, kurį išaugino meškos, kaip neprisiminti merime, lokio. Galbūt, žinoma, čia Lietuvos pavadinimas pasitelktas kaip apskritai irgi tokio pat tolimo ir nežinomo krašto, bet šiais laikais skaityti visiškai yra įdomu, kad štai Lietuvos miškuose surastas buvo vaikas, išaugęs, kurį išaugino meškos, ir tik tai jisai ir urzgė, ir nešnekėjo, ir tik tai po kurio laiko jį pavyko išmokyti žmonių kalbos. O kasgi tas senasias kelionių knygas parašytas lotynų, anglų, prancūzų kalbomis skaitė? Iššūkiai yra tokie, kad didžiausias iššūkis reikia mokėti kalbą. Tai kada moki, nes į lietuvių kalbą iš tų senųjų knygų nėra tiek daug kas išversta, ypatingai iš lotynų kalbos, o tai yra pačių įdomiausių dalykų, kaip romėnai sakydavo, ad fontes, reikia eiti prie šaltinių. Nes jeigu nemoki kalbos, sakykime, su tavimi, nuo tavęs gali ir nuslėpti dalį informacijos. Daugybė knygų yra parašytų, sakykime, vokiečių kalba ir gotikinių šriftų, kas yra gana sunkiai, reikia įprasti, gana sunkiai paskaitoma. Kai kurios yra įdomios turinių, bet nėra jose iliustracijų, sakykime, daug. Tiesiog turėtum skaityti prancūzų kalbą, nes anglų kalbą mes čia bent jau, kur galėtume greičiausiai ateiti ir paimti knygą į ranką ir galbūt geriau mokantiems anglų kalbą, galėtume pasiūlyti prancūzų kalbą leidimą. Todėl, kad turime tai, ką turime, ir dar galėčiau atkreipti akis į tokią vieną įdomią dalyką, iš kur tos knygos, kas tas knygas skaitė seniau, sakykime, 19-ame, 20-ame, 20-o amžiaus pradžioje. Tai didžiąją dalį tų kelionių knygų turėjo Lietuvos pravoslavų dvasinės seminarijos biblioteka. Matyt, šitie dvasinės seminarijos studentai, jie galvojo apie savo pašaukimą, galbūt svajojo apie misionieriaus kelią, ir jie ypatingai domėjosi. O keliauti galima buvo ne tik tai po egzotiškas šalis, ne tik po Indiją, Kiniją. Labai daug yra knygų kelionių po vadinamai Levantą. Tai yra, taip buvo vadinama 16-17 amžiai rytinė Viduržemio jūros pakrantė, kur yra Sirija, dabar Sirija, Jordanija, Palestina. Štai šita šventoji žemė tada buvo vadinama vienu žodžiu Levantas, arba į Barbariją. Tai Šiaurės Afrikos valstybės, Tunisas, Marokas, Egiptas, Libija. Tai čia buvo vienu žodžiu tokiu pavadinamos. Galima buvo keliauti ir po visas Europos šalis, po sakykime, ir Alpių regioną, ir Pirėnus, ir Graikiją, ir Ispaniją, ir Portugaliją. Kelionių knygos – tai viliojantis horizontai, atveriantis nepažintas kultūras, neįprastus žmonių įpročius, egzotiškus kraštovaizdžius ar paslaptingus turtus. Kelionių knygos visais laikais ne tik užkrečia ilgesiu patirti nuotykius, bet ir tampa vadovų bei kelrodžių pažinimo džiunglėse.